Jei pastebėjote išilgėjusius dantis, tai gali būti, jog įvyko pas jūs dantenų recesija. Kas tai yra? Tai yra dantenų atsitraukimas danties kaklelio srityje, kuomet apsinuogina danties šaknies paviršius. Yra ne tik estetinė problema, bet neretai ir viena iš dantų jautrumo priežasčių. Apsinuoginusi danties šaknis yra jautri ne tik terminiam dirgikliam, bet ir mechaniniam dantų šepetėlio poveikiui, dėl ko gali susiformuoti danties šaknies defektai, dėl ko danties jautrumas gali padidėti. Dantų recesija dažniausiai atsiranda dėl ilgai užsitęsusio dantenų uždegimo, dėl netaisyklingo ar pernelyg agresyvaus dantų valymo, ar netaisyklingos dantų padėties dantų lanke, ar netaisyklingo sukandimo. O kartais jinai pasireiškia ir po ortodontinio gydymo, kai mes pastumėm dantis į tą padėtį, kur anatomiškai yra plonesnis kaulas ir plonesnės dantenos. Svarbu laiku pastebėti dantenų atsitraukimą, nes šiai dienai turime būdų, kaip sustabdyti dantenų progresavimą ir turime būdų, kaip atstatyti dantenų audinius. Šiuolaikinės minimaliai invazyvios mikrochirurginės technikos, naudojant savus audinius ar papildomas membranas, šiai dienai leidžia pilnai pasiekti pilno dantų šaknų paviršiaus uždengimo ar dantenų pastorinimo, siekiant užkirsti kelią dantenų recesijų formavimuisi.